Nors pirmasis jųdviejų susitikimas buvo nesklandus, bet ugnį įžiebė. Dar pyktis rusena, bet aistros dar daugiau. Šunsnukis, ką aš tau padariau? Už tai, kad išgelbėjau? Tačiau tikriesiems jausmams kleistis reikės įveikti daug kliūčių, intrigų ir spastų. Pirmasis Lietuvoje – Kazakstano kūrėjų serialas Meilė Lietuje. Nuo kovo 14 dienos, 21-25, tik per Lietuvos ryto televiziją.